kartą vienas kompanijos Electronics Arts vadovų jau užsiminė, kad žaidimo Mirror's Edge tęsinys gali būti sukurtas naudojantis antrą Frostbite variklio versiją. Neseniai dar vieną tokią užuomeną numetė EA Games Europe Wise prezidentas Patrikas Soderlendas. Jis net užsiminė, jog studija DICE šiuo metu dirba ties kažkuo, kas yra susijęs su Mirror's Edge. Spėjama, kad darbai ties žaidimo tęsiniu jau įgauna pagreitį. Taip pat yra tikimybė, jog žaidimas bus pristatytas šiemetinės Gamescom parodos metu. Kartais tai, ką užregistruoja didžiosios kompanijos, tampa jų tolimesnių žingsnių pranašu. Visai neseniai buvo atskleista, jog kompanija Microsoft užregistravo interneto domenus sonymicrosoft.com ir microsoftsony.com. Tuoj pat pasklido gandas teigiantis, jog du gigantai ketina jungtis ir kurti kažką bendro. Vienas Microsoft atstovų Frankas Shaw savo Twitter puslapyje pareiškė, jog dvi kompanijos nieko neketina kurti kartu, o šie domenai buvo užregistruoti neturint jokių didesnių tikslų. Bet jei jau Microsoft iš anksto pasirūpino, kad domenai priklausytų jiems, o ne kažkam kitam, galbūt tai kažką reiškia. Fantastinio filmo Bėgantis ašmenimis arba Blade Runner gerbėjai galėjo sulaukti ir žaidimo pagal filmo motyvus. Kaip buvo pranešta, studija Gearbox turėjo licenciją sukurti žaidimui, tačiau jie taip niekada ir nepasinaudojo. Gearbox vadovas Randy Pitchfordas teigė, jog studijai sukurti tikrai kokybišką ir žinoma vardą pateisinantį žaidimą būtų prireikę 40 milijonų Amerikos dolerių. Ir tai būtų sužlugdę kūrėjus, nes žaidimas nebūtų atsipirkęs. Jo teigimu, tokiems žaidimams neegzistuoja standartiniai verslo modeliai. Antraip, tai būtų buvęs visai kitoks Blade Runner žaidimas, nei jo būtų norėję gerbėjai ir patys Gearbox. Crytek atstovas Karlas Džonsas viename interviu pranešė, jog šiuo metu yra kuriama daugybė įvairaus žanro žaidimų naudojančių CryEngine 3 variklį. Tačiau jie nėra kuriami pačių Crytek. Kaip pranešama, Crytek pardavė apie 40 licencijų, leidžiančių naudoti naująjį CryEngine variklį. Džonso teigimu, sutartys yra pasirašytos tiek su plačiai žinomomis studijomis, tiek su nepriklausomais kūrėjais. Žinomiausias CryEngine 3 naudojantis žaidimas šiuo metu yra Crysis 2. Artimiausiu metu pasirodys kitas variklį naudojantis žaidimas. Tai daugelio žaidėjų pirmoji asmens šaudyklė Nexus, kuriama studijos Illfonic, Xbox 360 ir PS3 konsolėms, bei asmeniniams kompiuteriams.